Sveiki visi. Saule, nu, ką nors pasakyk. Всем привет. Аня, день рождения сегодня. Сейчас покажу столик. Тут наша мама вот все сидят. Сейчас покажу. Если помните, кто тут на тарзанках, они уже там все залезли. О, один уже в лодке сидит, не считая собаки. Ню? Ну, супер, слушай. Погода у нас суперская сегодня. Ждем пиццы должны привезти. Аниматор сейчас придет. Будем все очень классно проводить время. А пока вот так, детки, кто куда. O dabar aš mėsiu kamoliuką ir garsiai sakysiu vardą, ką metu.
jis pagauna, tada metą kamuliuką kitam ir garsiai sako vardą tam savo, kurią metą. Gerai? Pabandom? Gabija. Ką tau nupiešė, Domantai? Nieko dar. Einam, pažiūrėsim, ką tau nupieš. O, turbūt gal vėliau atėjai, kad aš pamačiau. Vau. Aš esu Mėnė, vardu. Nu, jūs tik rindienai čia. Labai malonu susipažinti. Karoli, kiek tau metų? 7. 7? Ir tau 7. Visiems 7. O, tai Karolis yra jūsų klasiokas? Taip. Čia visi klasiokai. Jis buvo palikęs po pamokų, kad atėjo vėliau. O kodėl labai? Ne, ne. Nežinau, turbūt buvo negeras, Rugilė. Dabar Lėna jau nori būti? Gerai. Aš tai įsidėsiu, aš jau ir savo. Pamačiau įsidėmą. Visi įsidėmą. Aš įsidėmą. Tu reki. Na, čia kelytėm žaisti galima. Tau patinka filmuotis? Čia labai patinka. Geras gyvutarkinis. Tai aš. Saulytė. Nebaisu buvo, Smiltė. Taip tu savo, aš tai bijočiau čia varyti. Aš atsidakysiu. O, Saulė, Smiltė. Ir dar paskui, eimu paskui aš. Aš filmuoju. Kokia? Saulytė. Išsirinkti dar spalvas, ar ne, kokias nori? Čia graži tavo karūna, tu išsirinkti. Gerai. Gerai, vaizdu pra kitur. Čia baisi vieta. Ir užduo. Viskai įsiterlinu. Nu nieko. Man visai nepatinka. Reikia nueiti tualetą ir apsiplauti. Va ten, va. Eina, parodysiu. Gerai, jungiu. Vaikia, tu išima, greitai, nes negausi to saminų. Dabar noriu gražiai sudainuoti Saulį, jūsų draugį ir klasiokį su gimimo diena. Tai visi atlaisinam burnytes, į pilvukus prigaudam oro ir sudainuojam. Su gimimo diena, su gimimo diena, su gimimo, su gimimo. Galvojo savo norą, kuris bus neįsipylis iki jos 9 gimtadienį ir pabando užpūsti žvakutes. Bandyk. Valio! O dabar tėveliai ir stipriausiai jūsų padeda Saulę pakilnoti kiek kartų? 8! Bando, vyrai, kur jūsų? Na, jie matau, šoną. Vienas, du, trys,
dabar to aš papjaustau tada. No, no, no.